Stebuklai, gydymo skatiena, visur ir visada. Tik tai stebuklus mato ne kiekvienas, tik tie, kam reikia jų labai. Stebuklai, tai, kad mes gyvenam, kad mylime, kad mylimi, kad patys mes stebuklus darom ir tai, kad bus jie daromi. Bet jeigu netiki stebuklai, tuomet tikrai jų nesusilaukti. Apsidalyki, patikėk jais ir ramės lauksi, tu pagausi.